Labai diena, esu Erika Umbrasaitė ir štai mano naujoji knyga Paskolink man savo gyvenimą. Aš labai mėgstu atsikelti anksti ryte, kad galėčiau pasivokti kokią valandą, dvi ir geriu kavą ir skaitau lovoje, nes žinau, kad dienos metu negalėsiu to leisti. Tada šiaip aš esu tikrų knygų fanė, bet gavau dovaną Kindle. Ir dabar visose kelionėse įvežiuosi, nes taip tu gali susimti visą biblioteką išsivežti. Tai čia yra mano naujas ritualas ir atradimas. Ir neseniai skridau į Niujorką, tai sugebėjau pusantros knygos perskaityti. Abiem tautom yra labai svarbi šeima. Tas labai jaučiasi šeimos ryšys toksai ir prisirišimas prie savo žemės, kas labai keista yra, nes prancūzai dažniausiai jau būna išėję iš savo kaimų ir gyvena didmiesčiuose ar kažkur tai, bet jie netgi stengiasi nusipirkti antrus namus, kaip jie vadina. Tai savo tėviškėje. Ir aš manau, kad tai yra labai panašu su mumis, kad mes kaip ir irgi išėję į didmiesčius, į gyvenimą, į miestus, į pasaulį, bet mes visą laiką labai irgi turim tą tokį ryšį su savo štai, aš iš ten, nes aš pati save pasitikiu grįžtu, tai sakiau, emigrantė, aš džiaugsmai, nuvežkite mane į sodybą, uždarykite į kaimą, nors aš miestietė, bet ten aš labiausiai ir patiriu tą tikrai ryšį.